Labas vakaras, gerbėmiai Betsafe Lietuvos krepšinio lygos bičiuliai ir žiūrovai. Sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Būtent šis pastatas dabar jūsų ekranas. Klaipėdos Neptūnas namie šiandieną priima Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Deividas Gailius panašu, kad mindamas linija atakavo krepšį, nors arbitrai. Simas Galdikas, Deividas Gailius, kamuolys juda palei tritaškio liniją ir trečias Klaipėdos Neptūno tritaškis. Andrius Vizas nori palėti komandos draugų, kai puikiai čia amerikietis veržiasi iki galo ir du jo taškai. Neptūnas laimi šią akistatą. O Janavičius demonstruoja savo klasę, du taškai ir po šio epizodo. Tomas Zelininkaitis kol kas progų mesti neturėjo, tačiau jie pasinaudoja dabar. Pirmasis bandymas ir iš kardutinio nuotolio jam pataikyti nepavyksta, kokia greita Neptūno taga, du taškai, Deividas Gailius. Žinoma, galbūt jam pavyks patekti į rinktinę, kuri varžysis dėl galimybės žaisti olimpinėse. Du krepšininkus nuo suolo, o ta tritaškių statistika jūsų ekranuose 0-7 ir 7-13. Gailius, dar kartą iš toli ir vėl pataiko Deividas Gailius. Aišties Sedekerskis iš viršaus kavo kamuolį. Tadas gauti minučių, Žygimantas Janavičius be keitimų žaisti, suprantama, negali. Iš toli meta Grantas, 3 taškai. Ir Klaipėdos Neptūnas. Tomas Delininkaitis puikus, jau slėptas perdavimas už, metas kamuolys Viljamsonui ir čia viskas puikiai. Sedekerskis be pražangos, jam išlupo kamuolį Gilonas. Lapornikas iš tolimo nuotolio, 3 taškai. Na, galbūt toksai epizodas užves. Visi tas žaibiškas jo perdavimas ir Michal Lapornikas pelno 14-ąjį savo. Klaipėdos Neptūnas pastaruoju metu pergalėmis nelabai džiaugiasi, o Gilonas žaibiškų greičių perbėgti aikštę nėra paprasta. Gailius, Briusisas kelia ranką, bet šiandieną Deividui Gailiui tiesiog tiksliai Sedekerskis ima kamuolį, bet to šansas neišnaudotas. Dar viena proga ir čia du taškai su pražanga. Klaidos išvengta, paskutinė atakos sekundė, iš toli, 3 taškai. 5 rezultatyvius perdavimus. Žikšnius. Iš vidurinio nuotolio, tiksliai. Kamuolys Gailiaus rankose, dabar matosi vėlą, iš toli, bingo, 3 taškai. 12. Neptūno lyderis. Bet klysta ir svečiai. Gailius užmestas kamuolys ir čia skrydis į krepšio Tadas Sedekerskis. Momentas, kai krepšininkai iškeis aprangas, o Klaipėdos Neptūnas laimėjo. Namie 93-70.